Kūno kalba yra tai, kaip mes pristatome save aplinkiniams fiziškai. Laikysena, kojų, galvos padėtis, žvilgsnio kryptis, mimika, gestai, balso tonas, intonacija, apranga, papuošalai, šukuosena, makijažas, kūno kvapas. Tai turi labai didelę reikšmę žmonių psichikai, nes neverbaliniais kanalais išreiškiamos įvairios tarpusavio santykių peripetijos. Būsimieji mokytojai universitetuose mokomi daugybės įvairių dalykų. Tik labai nedaug neverbalinės komunikacijos, kuri klasėje yra labai svarbi. Juk mokiniai kartais ir dalyką mokosi arba nesimoko, pagal tai, kaip jums mokytis patinka arba nepatinka. O mokytis patinka ar nepatinka, dažniausiai nusprendžia iš to, kaip jis elgiasi. Šiandien pasimokysime, kokių klaidų dera nedaryti jaunam mokytojui, ką tik įžengusiam į klasę. Ką sako mokytojo kūno kalba? Pedagogui labai svarbu suprasti, kokią didelę reikšmę kūno kalba turi žmonių bendravimui. Paprastame dviejų žmonių pokalbyje žodžiais perteikiama mažiau nei 35% informacijos. Taigi, apie 65% informacijos perteikiama neverbaliniais būdais. Kalbant viešai, neverbalinėmis išraiškos priemonėmis perdodama net iki 55% informacijos. Balso tonu, intonacija iki 38%, o žodžiais tik 7% informacijos. Teigiama, kad žmogus gali pasiųsti iki 700 tūkstančių skirtingų kūno signalų. Vien tik veidas gali perteikti 250 skirtingų išraiškų. Labą dieną. Būsiu naujasis jūsų mokytojas. Mokysiu geografiją. Taip. Turėsim dvi savaitinės pamokas turėsim. Pirmą trimestrą mokysimės apie klimatinės juostas. Iš principo tema yra gera apie klimatinį. Noriu paklausti dabar, kaip gal kas žino, kokioje klimatinėje juostoje mes gyvename? Man jis atrodė labai bailus, visai nepasiruošęs savo darbui. Vis atsiremdavo, visave apglėbdavo, ten taip nejaukiai jautėsi, tuos lapus vos neglamžė. Jo bailumą išduoda rankų drebėjimas, įvairiausios kūno pozos, kad jis taip pat negali išstovėti vienoje vietoje, mikčiojimai ir tokia neaiški su pauzėmis kalba. Pirmą pamoką jo lik ir paklausytų, nes naujas mokytas, o paskui tiesiog jį lik suvalgytų netgi tie kiti vaikai, nes jisai atrodytų visiškai nepasitikėtų savimi. Pirmas dalykas, vienas iš pačių svarbiausių – tiesus stuburas. Kas atsitinka, kai žmogus stovi netiesiu stuburu? Viskas negerai. Pirmiausia, galvos padėtis prasta. Kai prasta galvos padėtis, mokiniai skaito žvilgsnį neteisingai. Tai yra ne taip, kaip mokytis norėtų save pateikti. Mokytis nori būti nuoširdus, ne? Bet jeigu tik jis palenks galvą, dažniausiai, kai susikūprini, tai ir palenki galvą, mokiniai mato, kad mokytis žiūri juos tarsi iš padilbų, tarsi truputėlį su panieka. Mokiniai tokių mokytojų nemėgs. Jeigu mokytis pakėlas galvą pernelyg, įsodins ten kaklą ne taip kaip reikiant, mokiniai matys tokį pasikeilusį mokytoją, kurį tuoj pat pradės bandyti. Nuo ko galvos padėtis priklauso? Nuo stuburo padėties iš esmės. Taigi tiesus stuburas yra pirmas svarbus dalykas. Kai stuburas netiesus, tai ir kojos stovi netvirtai ant žemės. Paprastai mokytojas išsiklaipo. Jaunas mokytas kaip atrodo? Jis atrodo, tarsi būtų klaustukiukas. Jo kojos
Viena žiūri į vieną pusę, kita į kitą pusę. Arba mokytas dargi gražiau ima ir sukryžiuoja kojas prieš klasę. O kad jam būtų lengviau, atsiremia prie lentos. Šitoks bėgimas nuo mokinių jų yra palydimas šypsena. Paslėpta arba atvira. Sveiki, mokiniai. Prisiminkime, apie ką kalbėjome praeitą pamoką. Taigi, praeitą pamoką mes kalbėjome apie ozono sluoksnį ir atmosferos sluoksnį. Ką daro pasimetęs mokytojas? Dažniausiai jis tai padeda arba labai garsiai kalbėti, šaukti, rėkti tarsi. Kita klaida. Jis kalba tyliai, nes jis negirdi pas savo balso. Mokytojas turi taip kalbėti, kad visi ir arti, ir toli sėdintys gerai jį girdėtų, aiškiai girdėtų. Nereikėtų savo balso šokdinti aukštyn, žemyn arba įvairiai moduliuoti, ką nepatyręs mokytojas irgi sugeba padaryti. Kitas dalykas – smulkus pasikartojantys gestai. Jie labai gerai išduoda susirūpinimą, susijaudinimą. Koks nors, pavyzdžiui, prištelio krūtinimas, taip, taisimasis savo šukuosenos, veido lietimas, drabužių tvarkymasis. Susitvarkyti reikia įžengiant į klasę. Nes jeigu tu jau čia esi, tave stebi. Tave stebi, vertina ir dažniausiai įvertina per kelias sekundės dalis. Mokytojas turėtų žiūrėti į klasę. Ne į kiekvieną atskirai, bet į klasę kartu. Ir jeigu jisai moko naują medžiagą, vieną dalį jis gali kalbėti daugiau vienai klasės daliai, kitą dalį kitai klasės daliai. Pereiti iš vienos klasės pusės į kitą tada, kai jisai perina prie naujos potėmis. Kai žmogus jaudinasi, didžiausiai tampa susikaupia pečių juostoje. Taigi pirmiausia reikia atpalaiduoti pečių juostą. Tiesiog nusimeskime tą akmenį, kuris mus slegia. Vienas kraštutinumas – susikaustimas. Netiesus stuburas. Nekontroliuojami pečiai. Netaisyklinga galvos padėtis. Nervingi judesiai. Nuolatinis savęs lietimas. Akių kontakto vengimas. Netinkami rankų gestai. Netinkama balso moduliacija. Sakėt, ką nors? Ne. Kodėl? Gerai, sėskit. Oi, stop, stop. Stop. Balso valdoma pats. Pasidariau. Nesivaldo. Nu, būsiu jūsų naujasis mokytojas. Andrius Ilginis, galit vadinti Andrėliu. Nu, kaip gyvenat? Gerai. Liuks. Kas liuks? Kodėl? Jūs atėjus pamatyti. Ką tu nori man pasakyti? Jau nebenori, ne? Nu, tai viską. Gerai, Hebra, aš suprantu, visiems nori sėti lauką, man irgi nori sėti lauką, bet auklėtų yra labai pikta ir sūsais, taigi mes nieko negalim padaryti, jo? Dabar žiūrėkit, aš noriu pasidaryti su jumis Facebook'e nuotrauką. Gerai, dabar susikaustam, darom nuotrauką. 1, 2, 3, kur jis su rankos? Yeah! Jis atrodo, kad jis atėjo į mokyklą, nežinau, dėl pinigų visiškai, nes jis lyg nenorėtų visiškai mokyti nieko. Labai linksmas pasirodė, bet toks, kuris iš to linksmo labai greitai ir užpyksta. Per daug savimi pasitikintis, gal reiktų labiau susikaupti, nes yra visiškai kitoje aplinkoje. Elgiasi taip laisviau, lyg būtų pusiau mokytas, pusiau mūsų senas geras pažįstamas. Ir jisai į visą gana žiūrėjo pro pirštus. Jis būtų visų mėgstamas, bet jisai nieko neišmokytų ir dauguma pradėtų norėti geresnio, arba kad jisai daugiau stengtųsi mokyti. Dabar, vaikai, ieškosime, iš kur žemė, mūsų motinėlė žemė, gauna šitiek daug energijos. Tai jūs dabar pabandykite įsivaizduoti, toks didžiulis kūnas, toks kaip žemė. Mokytojo mimika, reikėtų vengti dviejų kraštutinumų. Nebūti kaip akmeniniam monstrui ir taip pat nesivaipyti kaip beždžioniai. Taigi, ieškokime aukso vidurio. Jeigu mokytojas tikrai pasakoja, ką nors labai įdomaus, ir jisai net negalvoja apie savo mimiką, žinoma, ir apie savo judesius mesgi neturime ir galvoti. Viskas natūralu turi būti. Ta ką, sveiki, mokiniai, tai ar visi sugrįžote iš mūsų pertraukos į mūsų planetą Žemę? Ar gali mokytojas klasėje juoktis?
gali juoktis, jeigu yra iš ko. Bet jeigu aš ateinu ir pradedu krizenti nežinia iš ko, tai kaip mokiniams tai atrodys? Jie, žinoma, irgi juoksis kartu su manimi, bet paskui jau aš jų nesuvaldysiu. Tai jau geriau šypsotis tada, kai tikrai yra situacija kelianti šypsena. Juoktis kartu su mokiniais tada, kai tikrai yra iš ko juoktis. O kitą kartą netgi nesijuokti. Parodyti, kad tai tau tikrai nepatinka ir to tu netoleruoji. Mokinys turi jausti, kad mokytojas yra iš tiesų geras žmogus, geras dalyko specialistas ir kad jisai klasėje, mokinys klasėje jaučiasi gerai su to mokytoju. Kad mokytis yra prognozuojamas, kad jis staiga nepradės pykti nežinia ko. Nes mokiniam taip ir atrodo, mokytas staiga supyko, staiga pasidarė agresyvus, o ko jis čia nori iš mūsų? Mokytojas pats kaltas yra, nes jis taip nuteikė mokinius iš pradžių, kad jie tarsi jau jo draugeliai ir jie gali elgtis kaip nori. O paskui mokytis staiga pačiam nepatinka. Mokytis turėtų apsirengti paprastai, tai yra jo darbinė aplinka, bet taip, kad mokiniai jį gerbtų, kad jis nebūtų, atsiprašau, įsicackinęs, ypatingi tai, kalbant apie mokytis, moteris, taip, kad netrukdytų dirbti apranga, kad nekeltų jokių dviprasmiškų minčių. Makijažas ir visa kita, kaip ir kvepalai, turi derėti tai aplinkai, nebūti vakarinis. Kitas kraštutinumas – perdėtas atsipalaidavimas. Atsainiai stovėsena, nenatūrali mimika, pataikaujantis juokavimas, agresyvumo demonstravimas, netinkama apranga. Sveiki. Gerai, sėskit. Visi po pertraukos grįžo į planetą Žemę. Tai dabar grįžtam, gerai? Ir pabandom susikaupti ir prisiminti, apie ką kalbėjom praeitą pamoką. Gerai, trumpai priminsiu, kalbėjom apie atmosferos sluoksnius, apie ozono sluoksnio plonėjimą ir jo svarbą. O šiandien bandysime ieškoti, iš kur Žemė gauna energiją. Tai dabar pabandykite įsivaizduoti, iš kur tiek energijos gauna toks didžiulis kūnas kaip Žemė. Kad jinai galėtų be paliovos suktis ir keliauti aplink. Gerai, pamąstom. Šis mokytas gali padaryti tvarką klasėje. Man šitas mokytas patiko, nes jisai matosi jau yra atidirbęs ir moka elgtis su vaikais. Jis nesinervina, nesijaudina. Jisai gali ir pamoką pravesti kaip reikia ir jį mokiniai mėgti. Jisai sugeba sudėti ir juokus ir patį mokymą ir atrodo, kad jis būtų tikrai geras mokytojas. Mokėti kalbėti savo kūnu itin svarbu. Kiekvienam pedagogui ir pradedančiam ir patyrusiam. Juk kai žmonės pamato mus, tai pirmiausia mato, ką mes darome, kaip mes atrodome. Po to išgirsta mūsų skleidžiamus garsus, o tik po to suvokia, ką pasakėme. Jaudinamės, kad nepasisekė. Klausimas, o ką padarėme, kad pasisektų. Kalbos mokomės, kartodami žodžius. Kūno kalbos taip pat reikia mokytis, kartojant tuos pačius veiksmus. Mana iš dangaus nenukrinta nė vienam. Yra daugybė vadovėlių parašyta, kur galima suvokti, kaip tinkamai ištiesinti savo stuburą. Nes tai yra svarbiausia. Kaip tvirtai atsistoti ant kojų. Kaip sutvarkyti savo veido mimiką, kad joje būtų maloni šypsena, o nesurūgusi mina. Kaip nukreipti tinkamai savo žvilgsnį, kokį tinkamą vartotojui gestą panaudoti. Visą tai galima treniruotis. Tam yra veidrodis, tam yra klasė iš vakarėse. Ateikit, pabandykit, kelis kartus. Ir kai kitą dieną ateisit prieš vaikus, visą būsite jau pabandę. Jums pasiseks.